Labas vakaras, mano draugai, bičiuliai ir bendražygiai. Labas vakaras paskyros Mozerio žinios prenumeratoriai. Šiandieną yra 25 metų spalio 8 diena. Trečiadienis ir jūsų namus atkeliauja 55 Mozerio radio laida. Visų pirma, nuoširdžiai dėkoju Jums už tai, kad klausote Mozerio radio, kad išgirstate tai, kas yra sakoma per Mozerio radiją. Taip pat dėkoju Jums be galo už gerus komentarus, už gerus atsiliepimus ir taip pat už konstruktyvę kritiką, kuri be jokios abejonės padeda augti ir tobulėti. Dėl bendros tvarkos pasakysiu, kad jeigu dėl tam tikrų priežasčių kol kas dar nesate paskyros Mozerio žinios prenumeratoriumi, maloniai kviečiu Jūs tai padaryti, užsiprenumeruoti paskyrą Mozerio žinios esančią tiek YouTube platformoje, tiek ir Patreon platformoje ir tokiu būdu prisidėti prie informacijos sklaidos. Na, o apie ką kalbėsime šį vakarą? Šį vakarą kalbėsime apie laišką, apie Gabrieliaus laišką, ne Lietuvai tėvynei, kol kas dar tik tai kreipimasis į partijos bendražygius, į taip vadinamus konservatorius. Taigi Gabrielius parašė laišką savo partijos bičiuliams. Noriu, kad mes kartu tą laišką paskaitytume, jį paanalizuotume ir pabandytume suprasti, kas tame laiške yra parašyta ir apie ką čia yra kalbama. Aš tiesiog pacituosiu keletą šito laiško ištraukų ir jas pakomentuosiu. Mieli bendražygiai, tikiuosi laikotės stipriai Lietuvos gynyboje. To šiandien labiausiai reikia. Praėjusių metų rinkimų laimėtojai žadėjo daugiau patirties, mažiau barnių, nors pagrindinis jų pažadas buvo mažiau konservatorių. Iki šiol reikalingų pokyčių Lietuvoje dar nespėjome pamatyti. Tačiau nuo gegužės Lietuva 5 mėnesį vietoje veikiančios vyriausybės turi taikstytis su nesibaigiančiais skandalais. Dabar padarysiu pauzę ir pakomentuosiu tai, ką tik perskaičiau. Komentaras čia būtų dėl laiško dalies, kurioje Gabrielius su apgailestavimu matyt kalba apie tai, kad iki šiol reikalingų pokyčių Lietuvoje dar nespėjome pamatyti. Bet, mielas Gabrieliau, noriu paklausti, o kam tie pokyčiai yra reikalingi? Kam reikalingi tie pokyčiai? Jūsgi buvote valdžioje su savo partijos bičiuliais iki 24 metų Seimo rinkimų. Jūsgi tuo metu manifestavote, kad Lietuva dar taip gerai niekada negyveno. Tai jeigu Lietuva dar taip gerai negyveno jums valdant, kam pokyčiai ir, kaip jūs sakote, reikalingi pokyčiai yra reikalingi? O jeigu jie yra reikalingi, kaip jūs sakote, tik dar nespėjote jų pamatyti, tai galbūt išeina taip, kad ta Lietuva, kuri gyveno jums valdant, dar nebuvo taip. Negalima sakyti, kad ji gyveno taip gerai, kaip dar niekada negyveno. Apie tai, kas čia yra gyventi gerai, apskritai yra atskira tema. Bet aš čia tik tai noriu skaitytojų, klausytojų tiksliau atkreipti dėmesį į tai, kaip kalba demagogas. Demagogas vardu Gabrielius. Taip pat demagogas Gabrielius sako, kad nuo gegužės Lietuva 5 mėnesį vietoje veikiančios vyriausybės turi taikstytis su nesibaigiančiais skandalais. Vyriausybė be kita ko yra veikianti. Kaip jinai ten yra veikianti, čia jau yra kitas klausimas, bet jinai yra veikianti. Vyriausybės posėdžiai vyksta ir taip toliau, bet dėl nesibaigiančių skandalų. Kas tuos skandalus kūrė? Kas yra tų skandalų autoriais? Arba, jeigu taip visai jau tiksliai, kas pasinaudodamas, čia reikia pripažinti, pasinaudodamas prezidento, švelniai pasakysiu, klaidomis, naujai paskirtosios ministrės pirmininkės Ruginienės klaidomis, kas tuos skandalus kūrė? Aišku, iš vienos pusės konservatoriai arba taip vadinami konservatoriai, kaip ir bet kuri kita opozicinė partija, naudojasi tomis klaidomis, kurias daro valdžioje esantis žmonės. Ir aš negaliu neigti to, kad valdžioje esantys žmonės, prezidentas, Nausėda, Ruginienė, kiti ten tų taip vadinamų lyderiai valdančiosios daugumos,
koalicijos partnerių lyderiai, kad jie daro klaidas. Taip, jie daro. Tai čia dar švelniai tariant daro klaidas. Bet reikalas tas, kad konservatoriai, jų pakalikai, žiniasklaida, kurią negalime net vadinti žiniasklaida, nes jie skleidžia nežinią. Žiniasklaida skleidžia tą pačią demagogiją. Žiniasklaida neinformuoja visuomenę, o formuoja visuomenės nuomonę. Nors pagrindinis žiniasklaidos uždavinys yra skleisti žinią, perduoti naujieną, nebandant suformuoti visuomeniai tam tikrą nuomonę, kaip jinai turi galvoti apie tam tikrą įvykį, apie tam tikrą sprendimą ir panašiai. Net tai yra pagrindinis žiniasklaidos uždavinys, bet dabar ne apie tai. Dabar eina kalba apie tai, kad, pasikartosiu, konservatoriai palaikomi taip vadinamų visuomenininkų, tai dirba viena tiesiog komanda, taip vadinami visuomenininkai, valdžiai atstovaujantį žiniasklaidą, konservatoriai su visomis savo, reiškia, su visais tais čiuptuvais kaip aštunkojais. Jie būtent naudojasi tomis klaidomis ir tuos skandalus kuria. O Gabrielius piktinasi dėl to, kad Lietuva turi taikstyti su nesibaigiančiais skandalais, kuriuos jie patys kuria, kuriuos jie provokuoja, kuriuos jie dirbtinai kuria ir neleidžia jiems pasibaigti. Toliau žiūrime. Gabrielius rašo: priminiau, kad istorija yra labai nedėkinga tiems, kurie tokius žemaitaičius pakvietė į valdžią anksčiau. Kviečiau prezidentą netapti dar vienu Hindenburgu, kuris leido pakviesti Hitlerio nacius į valdžią, manydamas, kad taip juos geriau suvaldys. Žinome, kuo tai baigėsi. Matome pasityčiojimą iš kultūros, iš skaidrios politikos ar vertybinės užsienio politikos, bet esame tai matę ir kitur. Taigi čia Gabrielius sulygina Hitlerį su Žemaitaičiu. Aš jokių būdų neadvokatauju Žemaitaičiu ir niekada jam neadvokatausiu, bet lyginti Hitlerį su Žemaitaičiu, čia net nėra ką komentuoti. Bet iš kitos pusės priminsiu, kad tas pats Nausėda, kurį dabar kaltina Landsbergis tuo, kad jis pakvietė Žemaitaitį į valdančiosios koalicijos sudėtį, nors ne prezidentas jį pakvietė. Bet vėlgi čia yra toks jėgoliukas. Tai tas pats prezidentas prieš kurį laiką Jungtinių tautų generalinėje asamblėjoje lygino Hitlerį su Putinu. Kas vėlgi lyginti 39-45 metų hitlerinę Vokietiją, Sovietų sąjungą, Staliną, tuomečius režimus su šių laikų Rusijos federacija ir su Putinu, tai yra kažkas tokio. Tai yra, aš tiesiog pasakysiu, tai yra genialios kabutėse istorijos ir geopolitikos žinios. Bet matome, tai naudoja vieną ir tą patį braižą. Tiek taip vadinamas Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda, tiek ir Gabrielius. Buvęs konservatorių lyderis savo laiške, štai pateikia taip pat tokius pavyzdžius. Sakartvelas, kadaise toliausiai pažengusi šalis link įstojimo į Europos Sąjungą, šiandien jau nebenusipelno būti pavadintas demokratija. Ką tai reiškia? Ką šitie Gabrieliaus žodžiai reiškia? Jie reiškia, kad Gabrielius sprendžia, kas tai yra demokratija. Jie reiškia, kad Sakartvelo, arba tiksliau Gruzijos žmonės, aš beje noriu pasakyti, kad tiek pavadinimas šalies Sakartvelas, tiek šalies pavadinimas Gruzija, jie yra abu vienodai teisingi, jie gali būti vartojami, yra oficialus Lietuvių kalbos komisijos išaiškinimas. Todėl niekas negalėtų priekaištauti man arba jums dėl to, jeigu mes naudotume, kalbėdami apie Gruziją, naudotume būtent šitą valstybės pavadinimą, nors aišku,
va tie vadinamieji vertybininkai, tie gabrielininkai, jie tuoj pat sakytų, kad greičiausiai čia mes neatsitiktinai Gruziją vadiname Gruzija. Greičiausiai tai mes esame jau kažkokie tai, negreičiausiai, o faktas, kad mes esame vatnikai, kremliniai, kartojame Rusijai naudingus naratyvus ir taip toliau ir panašiai. Bet oficialus išaiškinimas Lietuvių kalbos komisijos, kaip minėjau, yra toks. Tiek Sakartvelas, tiek Gruzija, tie pavadinimai yra vartotini ir mes galime šituo vadovautis. Aišku, čia kiekvienas pasirenka kaip kas tą pavadinimą. Bet dabar kalba apie tai, kad apie Sakartvelą. Taigi, pasak Gabrieliaus, Sakartvelas nebenusipelno būti pavadintas demokratija. Ir toliau Gabrielius sako, visa tai prasidėjo po truputį. Ir toliau skaitykime. Vienas televizijos kanalas, čia Gabrieliaus žodžiai, vienas televizijos kanalas, laikraštis ar portalas perimti valdančiosios partijos, postai ir posteliai išdalinti saviems. Gabrieliau, apie ką čia kalbi? Apie Gruziją? Apie Gruziją tu kalbi? O tu pasižiūrėk į veidrodį, mielasis, tu ką tu ten pamatysi? Vienas televizijos kanalas, čia net ne vienas, aš turiu omeny net ne LRT, aš turiu omeny praktiškai visus didžiuosius televizijos kanalus ir visus pagrindinius naujienų portalus, didžiuosius. Visi yra perimti ir visi yra vienos ir tos pačios partijos, suimti į vienos ir tos pačios partijos kumštį. Jos pavadinimo dabar nesakysiu, bet visi, manau, mes puikiai suprantam, apie ką aš kalbu. Postai ir posteliai išdalinti saviems. Čia jis rašo apie Sakartvelą, apie Gruziją jisai rašo. Gabrieliau, sakau tau dar kartą, pasižiūrėk į veidrodį. Galų gale valstybės valdymo struktūra, toliau jisai sako, pasikeitusi net pažįstamai, kol liko tik protestuojantis žmonės gatvėse. Ir jis atkreipė dėmesį, kad ten jau daugiau kaip metai, nebijodami milžiniškų baudų, kalėjimo ir kankinimo, eina į gatves protestuoti prieš valdžią žmonės. O politinė opozicija gal ir norėtų prie jų prisijungti, bet to padaryti nebegali, nes daugelis jų jau sėdi kalėjime. Taigi, pasak Gabrieliaus, kaip jisai rašo laiške, Gruzijoje į gatves išėjo protestuotojai ir jie protestuoja jau daugiau kaip metai laiko. Beje, noriu priminti jums, mano mėly klausytojai, kad ką tik Gruzijoje įvyko vietos savivaldos rinkimai, kuriuos laimėjo Gruzijos valdančiosios partijos Gruzijos svajonė atstovai daugiausiai vietų savivaldoje. Ir, kaip rašo Gabrielius, į gatves išėjo protestuotojai. Bet jeigu jūs matėte tuos vaizdus, protestų vaizdus, matėte degančius automobilius, matėte niokojamą turtą, matėte brutalų jų bandymą įsiveržti į prezidento rūmus, tų taip vadinamų protestuotojų. Pažiūrėkite, koks įdomus dalykas. Ir tai jau yra ne pirmas kartas. Ir mes dar ne vieną kartą tą matysime. Kai tokie Gabrieliai kalba apie valstybės, kuriuose yra išrinkta, žmonės išsirinko valdžią, kuri Gabrieliams nepatinka, tai tie, kurie protestuoja prieš tą valdžią, yra vadinami protestuotojais, nepriklausomai nuo to, kad tų protestų metu yra niokojamas turtas, yra, reiškia, deginami automobiliai ir taip toliau, daužomi parduotuvių, daužomos vitrinos. Visa tai yra vadinama protestų, beveik taikių protestų, o riaušininkai yra vadinami protestuotojais. Bet jeigu valstybėje yra išrinkta valdžia, kuri, reiškia, Gabrieliui tinka ir patinka, ir į gatves išeina protestuotojai, tai tie protestuotojai yra vadinami riaušininkais, tie protestuotojai yra kaltinami tuo, kad jie griauna valstybingumo pamatus, kaltinami tuo, kad jie kažkam tarnauja. Jie yra vadinami grėsme nacionaliniam saugumui ir taip toliau. Ir mes tą girdime nuolat ir nuolat. Ir dar, kaip sakau, girdėsime ilgai. Aš tikiuosi labai, kad žmonės galų gale supras, tie dar aišku, kurie jau yra galutinai pavergti Gabrieliaus mentaliteto, jie neturi jau jokių šansų
šitame gyvenime, savo varganame gyvenime, nepabijosiu to pasakyti. Ir aš nuoširdžiai juos užjaučiu. Bet yra žmonių, kurie dar klausosi, kurie bando suprasti, susivokti, kurie nėra visiškai praradę savo sąžinės. Ir aš tikiuosi, kad jie matydami tos pavyzdžius, jiems vieną dieną tiesiog jiems patiems pasidarys gėda dėl to, kaip jie elgiasi, ką jie palaiko ir jie išdrįs atsistoti į tiesos paieškų kelią. Dabar iš Sakartvelo pereikime prie Baltarusijos. Ir Gabrielius labai griežtai sukritikuoja vyriausybės sprendimą sumažinti fizinės apsaugos lygį Svetlanai Cichanauskai. Gabrielius rašo, šių dienų sprendimais praktiškai išprašome Lietuvos Baltarusijos išrinktąją prezidentę Cichanauskąją išvažiuoti iš mūsų šalies. Nieko kito, kaip tik noro kuo greičiau grįžti prie bendravimo su Lukašenka čia nematau. Kas toliau, klausė Gabrielius. Ar toliau bendrausime su Putinu? Įsiklausykite, mėlėjai, kaip Gabrielius pavadina Svetlaną Cichanauskąją. Jis ją pavadina Lietuvos Baltarusijos išrinktoji prezidentė. Kas čia dabar per prezidentė? Kokios Baltarusijos? Lietuvos Baltarusijos. Kokia dar Lietuvos Baltarusija? Tai, kad jinai yra Baltarusijos prezidentė, tai aš jau tą girdėjau ir jūs esate tą girdėję, bet kad tai yra Lietuvos Baltarusijos išrinktoji prezidentė. Na, kažkuria prasme galbūt Gabrielius yra teisus, nes Svetlana Cichanauskaja, jeigu sutikti su tuo, kad jau jinai yra išrinktoji prezidentė, išrinko tai ne tik tai Baltarusija, bet ir Lietuva ją išrinko kaip Baltarusijos prezidentė. Taigi mes turime kuo pasigirti, mes galime pasigirti tuo, kad išrinkome prezidentę kitai suvereniai valstybei. Ir savo laišką Gabrielius baigė žodžiais: šiltai Gabrielius buvęs. Vat būtent tokie 3 žodžiai, kuriais Gabrielius pabaigė savo laišką partijos bendražygiams, taip vadinamiems konservatoriams. Mėlieji, vakaras, taigi kaip čia pasakyti, jūsų nuotaikos nebegadinsiu. O gal iš nesugadinau visai tos nuotaikos, gal jūs manęs beklausydami tiesiog skaniai pasijuokėte, nes kartais tokius kliedesius skaitant, kas belieka, tiesiog belieka pasijuokti. Bet mes, sakau, šalia to juoko, šalia tos ironijos nepamirškime ir svarbių dalykų, svarbių momentų, juos pabrėžkime, atkreipkime į juos dėmesį. Tai yra, aš manau, labai svarbu, kad ir mes patys tą suprastume. Ir tie, kurie, kaip minėjau, abejoja tuo, kas vyksta, taip pat mūsų beklausydami galbūt atkreiptų į tai dėmesį. Bet ir tie laiškų rašytojai, tokie Gabrieliai, galbūt jisai kažkur išgirs tuos mūsų pasisakymus, mūsų mintis, supras, kad jis yra perprastas vaikinas ir kad nebus jiems taip paprasta žmonėmis manipuliuoti. Na, šiandien tiek. Ačiū tiems, kurie klausėsi. Dėkoju tiems, kurie išgirdo. Linkiu visiems malonaus vakaro ir ramaus poilsio ir sakau iki greitų kitų susitikimų.